Labas rytas visiems žiūrintiems laidą vienam gale kablies. Stalas pilnas. Pradedam Fiderio dugninę žuklės sezoną. Pabam! Minėties kintų tiltas. Va, tiltas. Va, šalia mano krapštasi bičiulis Halikas. Nu, mes negalim kartu nepradėti. Tai labiau šiemet būsim vienoj komandai, tai reikalų turėsim. Oho! Žodžiu, įdomu. Fiderio nelaikės nuo pernai rudens. Bus fainai. Nežinau, ką mes čia pagausim. Srovė kosmiškai dar aukšta, dar upė tokia ruda. Nu ir kas? Mes pasiruošėm jaukus, apie jaukus aš papasakosiu. Dabar pasitarkojam šiek tiek mūsės lervų ir pabandysim tris šeriklytės į tašką ir pažiūrėti, kas čia mūsų laukia. Nu va, tik pradėjom žvejoti ir sąžiningai nušnekštė lietuvos. Gerai, kol čia dar niekas neįsibėgėjo, galvoju, reikia papasakoti apie jaukus, apie pirmuosius jaukus, kuriuos aš gaminu. Tai automatiškai vis dėlto jaukas bet kokiu atveju turi žiemos žvejybai, pirmų pavasarį žvejybai būti smulkus ir tamsus. Na, todėl ruošdamas jauką, pavyzdžiui, vasarai, tai tos stambios detalės jaukia yra gerai, nes žuvis pakankamai aktyvios, jos maitinasi ir, aišku, suryja ir tas didesnės detalės. Bet dabar, kai vanduo dar yra šaltas, vis dėlto mes akcentuojame tai, kad jaukas turi nunešti mūsų masalą, ar ne? Todėl aš jauką visą laiką sijojau per 3 mm sietą. Na, man toksai pats geriausias atsisijojimas, du kartais jau per smulkus, čia jau labai sportiškas ir varžybiskas variantas, o per 2 mm atsisijoja visos jaukos stambios detalės. Ir būtent jaukas gaunasi vienalytis, vienos frakcijos, kas yra labai svarbu, vienodai geria vandenį ir, aišku, šį kartą aš naudojau du jauko komponentus, tai dugninė meškeriai jaukas, Marmax Elite ir be abejo taip pat didelė koja ir karšis juodas. Jaukas pats turi pakankamai daug kaliandros kvapo ir būtent kaliandrą aš galvoju, kad pavasariniam žuklėm, pirmosiam kojų žuklėm, karšio žuklėm iš tikrųjų vienas turbūt geriausių kvapų. Tai aišku, jaukas yra drekinamas tris kartus, kaip visada aš pasakau, kad sumaišot jauką, drekinam, laukiam, kol jisai išdžius, nes jisai greitai priema vandenį, išdžiūna, vėl drekinam. Na ir vėliau aš naudoju aromą, balta žuvis, aromatika ir saldiklis ir aromatika. Nemanau, kad jisai bent jau kažkiek kenkia šaltam vandenį. Tuo labiau, kad balta žuvis labai vykęs kvapas, jisai labai lengvas, toksai kondensuoto pieno ir kas žvejoja anksti pavasarį, žino, kad daug meškeriotojų, pavyzdžiui, jauką deda kondensuotą pieną. Tiesiog paprasta sutirštinta pieną, tam, kad jaukas kleistų netgi dūmą tam tikrą ir būtų šiek tiek saldus. Tai va, balta žuvis yra turbūt vienas idealiausių dalykų, kuris turi dirbti. Aišku, upė mus pasitiko išėjęs iš krantų, srovė didelė, bet pavyzdžiui, susiradom mes atstumus 20-28 metrai. 120-100 gramų šeryklas laiko, tai čia nieko nestabaus, nes mes tokiam žvejojam visą vasarą ar neskrivytį ir viskas gerai. Turim pirmą gimimuką. Nu, kas čia bus? Spaudžia, spaudžia. Kur žuvies? O,
Šitai greipto nereikia. Jeba. Nu va. Pirma. Žuvytė šiais metais. Dugninio meškerio. Kojeliukas. Fainai. Ir matot, pakankamai daug slieko. Apie masalus, aišku, mes pakalbėsim būtinai. Bet idėja kokia. Jeigu būtų čia ne minija, tai gal galvočiau apie uodo trūklio lervas. Aišku, šiandien bandysim. Turim visą stalą. Ačiū Liudui Zaikauskui, kuris visą laiką rūpinasi mūsų laida, kad jis stalas būtų pilnas. Aišku, jisai dabar užlyjas, aplyjas visas. Bet sliekas pirmom pavasariniam žuklėm turbūt vienas geresnių masalų. Aišku, kartais būna musės lervas kojam, bet kai vanduo būna šiltesnis. Kodėl? Todėl, kad žuvis jau susipažinus su šito masalu. Vis dėlto upė kilo, plovė kažką tai nuo dugno, nuo kraštų, kažkur tai kokį kurmiarausi. Ar dar kažką yra aišku sliekai pirmieji papuola į vandenį. Tai žuviai tai yra turbūt vienas pagrindinių pavasarinių masalų. Aišku, mes nekasam, turime tokius vaindelius, ar ne, mažiausiais sliekučiais vis dėlto. Jeigu jau gaudom, tai mažiausiais sliekučiais, kad jie nebūtų dideli. Vis dėlto ir kabliukai maži ir viską. Nu, bent jau tokiam pirmom žuklėm mes gaudom taip dažniausiai. Ir ką, ir pirmo žuvies, viskas tvarkoj, papasakom apie jaukas. Tikiuosi, viskas bus toliau. Taip gražiai perkerpam su nagu. Pavyzdžiui, trys gabaliukai. Čia jau pakankamai didelis masalas iš tikrųjų, bet vis dėlto aš jau sakau, kad mes žvejojam upėj, srovėj ir uždarimas, pavyzdžiui, vieną baltą pinkutę arba vieną dzakiukų. Nu, bet toks va. Buterbradukas man kažkaip tai pirmom žuklėm pats geriausias. Tezim savo žuklę toliau. Žiūrim, kas čia vyks toliau. Turi ir alikas kibimą. Pažiūrim, kokia žuvijas. Pirmas ir karšiukas upėj, vadinasi upė gyva, ar ne, kad ir kokia jis bebūtų dar pakilusi, bet gyva, kas yra labai labai smagu. Ir vėlgi masalas, kaip supratau, galit pažiūrėti, kaip alikas deda masalą, at labai labai panašus, ar ne. Tai vadinasi, mes iš tikrųjų bandom pačias įvairiausias kombinacijas, negali visą laiką kaip sportininkas susisėdėti. Ten, pavyzdžiui, ten dviejų uodo trūklė lervų ir ten vienos musės lervos. Tai būna tokių subtilių žvejybų, bet gal jos bus dar šiek tiek vėliau. Ir daugiau stovinčiam vandenyje, ar ne, arba labai lietai tekančiam. Vis dėlto srovė masalas turi matyti, žuvis turi jį pamatyti. Ir bet kokiu atveju žuvis va čia toj srovėj dirba. Juda labai smarkiai uodegą. Ir norit, nenorit, masalas turi būti pakankamai matomas, išryškintas, ar ne. Tai vat, jeigu mačiau, kad šiemet jau ir Kauno mariose gaudė draugai ir pinkais, ir musės lervom, ir uodo trūklio lervom, tai vat tokiose upėse kaip čia, žemai. Aišku, visą tai keisės žvejybos metu, bet, pavyzdžiui, startuoju aš visą laiką nuslieko, nes kažkaip manau, kad tai yra vienas tokių masalų, kurias labiausiai reaguoja žuvius kol kas.
kol kas. Vėliau atšils, prasidės kiti reikalai, apie tai mes rodysim laidą. Gerai, kol aš jau kalbu dar vieną žodį. Super. Einam, pasižiūrėsim, ką jisai ten daro, nes iš tikrųjų dvi žuvis iš eilės labai svarbu. Dar. O, tikšt. Yra. Nu va. Viskas gyvai, aiškiai ir matomai. Labai gerai, liuks. Nedidelė žuvytė, prieš tai buvo karšiukas. Bet jau visien gerai. Tai labiau, kad gaudom pakankamai plonais pavadėliais. Tai geriau žuvytę pasisemti negu mes, tai aš tai dar storų gaudau, bet aš turbūt šiandien irgi pasikeisiu. Ir kaip supratau, kad labai daug pinko alikas deda, pakankamai daug pinkos deda. Aš va tokį, kaip matėte pradžiai, tai karpiau. Iš principo daug karpiau ir dėjau vadinamosios tos tyrelės. Bet alikas deda pinko ir tikslas vat, tokio jauko pasijo dažnai, kad ant dugno vyksta judesys, juda pinkučiai, visi barška tarška ir į tai žuvius atplaukia atkreipti dėmesį. Bet vis dėlto kimba, aš taip supratau, kad ant slieko kol kas. Tai žiūrėsim, kaip tęsim savo žuklę, galit pažiūrėti, kaip jūs užkimšę šeriklą, kaip išmeta, aš einu žiūrėti, kas turi kipti man. Sveiki sugrįžę, žiūrintis laidą vienam gale kablys. Tęsiasi mūsų su bičiuliu žvejyba. Kokia jinai sunki? Nu, jos pirmas visą laiką tokia sunkios. Bet veikla vyksta kažkokia tai. Kapstumės, lietus baigia mus pribaigti. Gerai, sitrauksim žuvytę ir vėl slėpsimės po kapišoną. Nu, kaip jas paudžia ant tos raivies, negaliu. Lenda kažko, plaukia pilnas jėgų. Ei. Atik čia. Ne taip paprasta čia ant tos raivies. Saisais tvarkyti, nes palieptą labai didelę srovę prie pato lieptelio. Žuvis ne pati didžiausia, bet visieną malasi. Va. Jo, čia šiandien mus merkia negailestingai.
negailestingai merkia, o žuvų, aš jum pasakysiu, didelio kiekio nėra. Kažkaip tai aš galvojau, kad čia bus. Nu, bet aišku, mūsų ir tikslas buvo pagauti nors keletą žuvelioko. Kai buvo užpylęs lietus, kol jūs ilsėjotės ir vėl žuvis, nu, visiškai jas nereigo, aš nesuprantu. Bet va, Alika sako, kad pas juos Ukrainą irgi tas pats, sako, būna, kai vat žiemą, sako, žvejoji, nu, toksai žiemą arba pa pirmas pavasarinės žūklės, ir sako, kai pradeda lyti lietus, kažkodėl tai žuvies reakcija labai suprastėjo. Keista, ne, atrodo, kad ten 3-4 metrai gilio, į ką ten gali suprasti. Aišku, vienas, kad išlieka masalas toks va, plus raudona arba balta pinkutė. Ir mes irėmės toliau. O, bičiulis vėl traukia. Dar viena ir paskutinė žuvytė, žinokit, nes atidarymas, aišku, įvyko ir viskas gerai, ir sudirbo jaukučiai ir viską, bet mus taip jau išskalbė, žinokit, kad jau bėga per nugarą. Vasario pabaigoje, kovo pradžioje, tai ne pats geriausias variantas. Žuvis mažas, aišku, dar laikas ateis jom. Aišku, apie kažkokią super rimtą dar karšių žvejybą mes turėsim pavėlaukti iki balandžio mėnesio netgi. Bedugninė meškerė, aišku, jau gaudysim, nes jau sezonas atsidarė. Visas tas žuklės niekada nebus lengvas. Iškart galiu pasakyti, kad jos nesiruošia būti lengvas. Bet, kaip matote, pradžioje judėti ir žvejoti įmanoma. Ačiū labai, Alikai, už kampaniją. Alikai! Irgi sėdi visą, žinokit, net per visur jau suvaryta rakšlas tiesiog, galim grėžti. Opa! Tai čia, žinokit, aš ant savęs vandens nepyliau. Čia viskas ant manęs šiandien taip jie. Tai va, pirmas žuvytės pagavom, rezumuojam, ką, jaukas tamsus, jaukas ir šituo variantu, kuriuo šiandien dirbau, rekomenduoju dirbti praktiškai iki pat balandžio kokio antros pusės, nes nėra ko čia daugiau galvoti, visa tai teisinga, šita kombinacija. Toliau, aišku, ieškoti, sekti informacijos, laukti, kol pakris vandenis, ar ne. Nors kaip jau sakiau, kad va, minijoje mes irgi jau galim gaudyti. Ir čia pakankamai tokiai aštriai vietoj. Gal ten prie Sakučio, aukščiau arba Mingės kaime. Visiena žuvis nori, nenori pradės keliauti prieš srovę ir bus įdomiau. Ir aišku, kol kas sliekučiai ant kabliuko ir ploni pavadėliai. Šiandien labai ženkliai jautėsi tarp 0,12 ir 0,9. Aišku, tų žuvų mes daug nepagavom, bet jau, kaip sakiau, sezoną atidarėm. O įdomiausia, kad visada, kai tu pajauti, kad 0,9 yra geriau, nes daugiau kibimų, kibimai aktyvesnė, geriau matosi per galiuką. Iš tikrųjų yra smagu. Tai viską šiandien užtenka. Visi čia laksto su šlapia bėga. Atsisveikinam, paleidžiam žuvytę ir neižvydo neodegos lygiai po savaitės. Šalta, nežinau kaip, aš kiaurai šlapęs ir sušalęs.